Lava as lágrimas, querido. Jesus, meu. Arsenei ne dirbu. Kauno dramos teatre, bet kai tai taip šalia, tarsi kvapas, tarsi aura čia dirbusių aktorių yra ir čia, nes tas turbūt visas rajonas pažymėtas ypatingai. Aš niekad nežinojau, kas yra palėpė. Gal dėl to aš pradėsiu nuo dainos palėpė. Tokia yra daina. Стала сидеть.